Labas vakaras. Tęsiasi akcija 8. Šiandien 5-oji laida. Mes naujame Komperos salone Vairo 8 Šiauliuose. Ir šį kartą su manim salono šeimininkė ponia Silva Adomavičienė. Man įdomu, kokią jį mato šio salono veiklos viziją. Aš tikiuosi, kad kasdieną pas mus ateis vis daugiau lankytojų, kadangi patalpos dabar tam yra paruoštos. Mes turime erdvės darbo vietas vadybininkams, pas mus dabar erdvų, šviesų ir vadybininkams yra patogios darbo vietos. Niekada nebebus susigrūdimo, kai jūs ateisite visi klientai kartu. Kasdienės prekes nusipirksite pas dvi malonės pardavėjas, o grūsties nebebus, kadangi vadybininkai turi erdvės darbo vietas. Tad maloniai prašome jūsų atvykti, lauksime. Pats linksmiausias momentas, kai reikia išrinkti prizus. Iš 32, 16 jau išdalintų. Ponė Silva, kiek šiandien turime užpildytų kuponų? Šiandien šitoje dėžėje 1149 kuponai. Dabar prašau išrinkti prizus, taip kaip visada, pagal sąrašą, kas 8, 4 laiminguosius. Prašau. 8. Tai yra kilimėlis pelis su riešo laikikliu. 8. Elektrinis žadintuvas. Elektrinis žadintuvas, tai bus antras prizas. Toliau. 8. Rašiklis 4-1. Mes išrinksim 4 laiminguosius, o rinksim 8, kas 8 ir bus laimingas. Pradedam. Ir 8, tai yra laimingasis. Ponia Silva, prašau pristatyti, kas ir ką šiandien laimėjo. Tai va, pirmas laimėtojas yra Kostariov Michail, Šviečių gatvės. Ir laimėjo? Jis laimėjo kilimėlį pelį su riešo laikikliu. Taip. Kitas laimėtojas yra Jonas Beresnevičius. Jis laimėjo elektrinį žadintuvą. Trečiasis laimingasis yra Alvidas Urniežius iš Tilžės gatvės. Jis laimėjo rašiklis 4-1. Toks rinkinys. Ir ketvirtasis laimingasis yra Arnoldas Andriulis iš Grinkevičiaus gatvės. Ir jis laimėjo kavos virimo aparatą. Puikus prizai ir mums belieka juos įteikti. Labą dieną. Ieško pono Jono Beresnevičiaus. Ar tai jūs? Ar tikrai jūs? Tai aš paklausiu kaimyną. Pirmiausia, tai ar buvote Komperoje? Buvau ir kelis kartus. Kodėl Komperoje? Nu, ten senų daug bendradarbių. Iš televizorių gamyklos yra. Ir gal daugiau pasieka gauti nestandartinius tokius sprendimus. Labai įdomi, ne prekė, o sprendimai. Tai sprendimai, mano manim, ir yra brangiausia prekė, o ne tai, kad daiktas, tai, kurį galima paimti rankas, tai būtų labiausiai verti. Taip, nepasargiau. Panas Jonai, jūs laimite Komperos prizą, tai yra žadintuvas, radio žadintuvas. Ar tiks? Nu, žinoma tiks, o kiekvienas prizas yra malonu ir dabar tikrai nepramiksiu ne vieno pasitarimą. Kur ponas Michailas? Darbė. Mes paliksim jums dovaną. Ar ilgai būni prie kompiuterio, ilgai žaidi? Ir kokį kartą mažai žaidžiu. O rankytė nepavarksta žaidžiant su pelė, ne? Ne. Nepavarksta. Tada aš nežinau, kas daugiau namuose kompiuterių naudojas. Tėtė ar sūnus, o gal mama? Tėtė. Taigi, tėtis pirko Komperoje, nežinau dabar net ką, Winchesterį pirko ir laimėjo prizą. Priimkit.
Arnoldai, jūs pildėte komperoje kuponą. Kągi ten veikėt su toj komperoj? Nu, pirkau tokią mikroskemą, reiškia, kad galėtų su kamera sarašyti, reiškia. Na, ateityje, ar ne? Kamerą nusipirkome ir norim žiūrėti per įsirašyti kompiuterį ir reikėjo mikroschemos. O kodėl kompera? Kodėl ne kur nors kitur? Kad mes dažnai ten lankomės. Ir komperoje, o prizus laimite dažnai? Nesam laimėję dar niekada. Taigi pirmas jūsų prizas, tai kuris ten kieno buvo idėja? Vyra, ar gerai bus? Gerai. Akcija 8 tęsiasi. Skubėkite į komperą, pirkite prekių ar užsisakykite paslaugų ne mažiau kaip už 50 litų, pildykite kuponą ir laimėkite, o mes būtinai atvažiuosime pas jūs ir teiksime jūsų laimėtą prizą.